muzikinis albumas Muzika Lietuvai gimė pirmiausia organizatorių galvose. Pas mane labai buvo seniai susiformavę kažkas panašaus, bet aišku visada kiekvienam rimtam darbui reikia didelių finansų. Atsirado organizacinė grupė, kurie labai stipriai manim patikėjo. Promostar vadinasi ir žodžiu. Nu ir jie pasikvietė pokalbį ir mes kažkaip, aš iškart žinau, ko norėjau ir kaip įsivaizduoju, bet kas parašytų tokiam albumui muziką ir apskritai tokiai tendencijai naujai iškelt, kad mano vat, to pop klasikos stiliaus muzika realiai nėra Lietuvoje rašytai muzikos ir taip toliau, aš tai buvau bet jau nusiteikęs. Bet kai pirmą kartą paklausiau Barborą Radvilaitę muziklo ir Kipro Mašanausko muzika man pasirodė labai tokia sava labai ir melodiška ir tai man buvo labai tas artima ir kažkaip ir viskas ir atrodo žmonės iškart suėjom ir su Kybom ir su Kipru labai ir požiūrės į tai ir nuo pat pradžių, bet sakau, viskam reikia didelių pinigų, kad išleisti patį brangiausią albumą Lietuvoje iki šiandienos. Tai va, tai tiesiog ta buvo tokia karšta idėja, kad po 30 metų susitikę, sakytume, blema, kaip tada pavarėm. Ir iš tikrųjų, labai fainai viskas gavosi, aš labai patenkinęs tiek žodžių autorių darbais ir muzikos ir taip toliau. Ir, nu, komanda fantastinė pas Gintaras Sinkevičius, vien tai, kad sutiko su mumis dirbti ir aiškis, kaip asmeniškai ir įrašuose ir labai tą tokią, kaip sakau, piešinį suprato iš kart, ko mes norim ir ko jisai pats iš mūsų irgi nori. Žodžiu, dirbo patys geriausi, manau, aukščiausio lygio profesionalai prie šito albumo ir dėl to aš toks jaučiuosi praturtėjęs iš tikrųjų. Turbūt pirmiausia ir svarbiausia, kas mane turbūt įtakoja nuvykti, nes turbūt tas toks betarpiškumas žmonių kontakto su tais savo numylėtiniais atlikėjais arba judėjimis meno požiūrių ir taip toliau. Nuo politikų ateina iki reiškias, iki paprastų visai moksleivių, kurie gali pačiupinėti, pabendrauti, pasakyti, man tavo daina patinka, žiūri žodžiai, arba tai atspindi mano gyvenimą ir va, tai, kad tu padainuoji toks visą, kad aš vakar tai patyriau. Žinai, nu, labai visada faina tas yra. Ir be abejo, su krūvom kompaktų grįžti namo visada, nes vieni su kitais apsikeitinėja. Tos gaunasi, kaip nežinau, kaip būdavo kažkada mokyklos atėjom. Tokie anketos. Taip, kas tu, kas aš, vardas, pavardė, taip toliau, žodžiu. Tai toks fainas atsižymėjimas ir manau, kad turėtų mano gyvenime tai ta tradicija, kiekvienais metais ar su vaikais, ar vienam, ar su šeima, tai šitą renginį, bet kokiu atveju tikrai, nes muzikantam tai yra įvykis.